Sveika Lietuva, sveiki M1 klausytojai ir M1 žiūrėtojai. Taip žiūrėtojai, dėl to, kad čia pirmą kartą nepakartojamas, nematytas, negirdėtas, neregėtas šou ZU. Čia jūs pamatysite pačius talentingiausius visos Lietuvos gyvūnus. Kompetitinga komisija juos įvertins, mes išrinksime nugalėtojus ir tada tai bus. Leiskite man pristatyti pačią kompetitingiausią komisiją visoje Lietuvoje, tokios jūs dar niekada nematėte. Iš didžiai kviečiu į mūsų studiją įžengti Gedą Saročką ir Marcelį. Sveiki, gyvūnų mylėtojai, labas Kaiva. Labas, prašau užimti garbingas komisijos vietas. Pasitikite Gintą Vaičikauską ir Versalį. Labas gyvuliukų mylėtojai, sėkmės visiems. Ir žinoma, vienintelis ir nepakartojamas. Žinoma, kad ne Mindaugas Stasiulis, o Paris. Sveiki, zoofilai. Projekto ZU taisyklės labai paprastas. Visų pirma, jūs turėtume turėti kokį nors pažįstamą augintinį. Ar tai būtų šuo, meška, gyvatė, voras, katė, nesvarbu. Visų antra, jūsų tas augintinis turėtų mokėti kažką labai ypatingo. Tada jūs turite augintinį nufilmuoti ir atsiųsti video medžiagą mums adresu zoo@m1.fm. Viskas, medžiaga patenka pas mus, o čia jau kompetitingos komisijos darbas. Komisija sudaro 6 asmenys, nepagalvokite, kad tik 3. 7. 7. 8 ir aš dar. Visų pirma, mes įvertinsim kiekvieną jūsų atsiųstą video vaizdelį balais nuo 10 iki 30. Po to jūsų laukia šunų vertinimas. Vienas iš čia esančių komisijos narių šunų pasirinks vieną lėkštelę su viena dešrele ir jeigu tai bus jūsų numeriu pažymėta lėkštelė, jūs gausite papildomus 30 taškų. Viskas paprasta ir viskas aišku. Pirmasis mūsų vaizdelis atsiųstas Pauliaus, tai yra šuo Brindytė, kuri atneša tėvui alaus. Tėvui. Brindytė gulėtų. Kaip mano žodžiu. Gerai, sėdėt. Daug labas. Gerai, high five. Alkoholiko šuo. Gerai, sėdėt. Ai, high five, Brindytė. High five, moka duot. Atnešk tėvui alaus. Atnešk alaus. Atnešk alaus. Ir tu. Ai, alaus atnešk. Žiūrėk, neša. Tas pats. Ne, paimk. Ir atidaryk. Ai, gera. Mokykis tu. Šuno, sėdėt. Būtų gerai. Bent vyno atneša. Galėtų iš parduotuvės atneša, žinok. Balsą. Alavu! Alavu! Baigti, negazdai. Garsiau. Garsiau. O šuo atskiria žodžius, ką reikia atnešti jam. Taip. Opa. Alaus, tai supranta, kad alaus. Šuno. Alaus supranta, kad alaus. Sėdėt. Sėdėt. O jeigu prašai, pavyzdžiui, brendžių su kola? Oi, nu, jeigu protinga brendytė, tai padaro ir brendžių su kola, man atrodo. Gerai, vertinam. Vyrai turėtų būti susižavėję, nes ne kiekviena žmona alaus atneša, kaip žinau, čia šuo atneša. Kadangi komisijoje 6 vyrai, tai mano ir 7 molis dar, molis jo vardas, tai man atrodo, čia jau visi vertinti vienodai. Na. Aš manau, kad aš neabejotinai duodu 30 balų, vien dėl tos priežasties, kad šita brendytė skirtingai nei bet kurie kita moteris atnešė alaus be jokių diskusijų, nesipriešindama, nesakydama nei žodelio ne, nieko, nu super. Myliu, patinka. Aš rašau 20 balų vien dėl to, kad alaus atnešė iš kampo, kas reiškia, kad šaltas alus yra. Jeigu atneštų iš šaldytuvo, beje, man atrodo, kad tikrai rašyčiau 30 balų, tai nesupykit, bet 20 balų rašau. Valio, gera mintis, beje. Aš irgi duodu 20 balų vien už tai, kad atnešė alaus, bet netidarė. Blogas šuo. O kai paprašė balsą parodyti, šuo tiesiog sučiaudėjo. 20 balų. Ei, tu nevaryk. Visų pirma, yra komanda tokia, kad, pavyzdžiui, Marcelis irgi, jeigu jam duodi komandą balsą, jis loja tyliai, nežino, kad namie negalim garsiai lot. Nes tave garsiai lodamas šuo namie nervina. Bet dėl šalto alaus mes buvom teis. Aš duodu 30 balų dėl to, kad aš jau gyvenu su šunim 20 metų, kol kas man net vandens stiklinės niekas neatnešė. Iš viso šuo Brindytė ir Paulius surinko 100 balų, dar daugiau galite pridėti jūs balsuodami internete, feisbuke ir mūsų internetinėje svetainėje. O dabar metas antram vaizdui. Keturkoja tai atliekanti Šakiros dainą. Normaliai? Veronikos vaizdelis. Sofa dar margesnė už ją pačią. Oi, tokia Šakira, padainuok. Aš jau kaip Kokia čia daina Šakiros yra, kaip galvojate? Loka ar waka? Loka, man atrodo. Loka. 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 Loka.
Naomi Campbell. A patiko tau? Nu, nesupykit, bet aš šį kartą duodu tik 10. Nes, ta prasme, aš galvoju, kad tai yra elementarus šuns kaukimas. Ir sulygintai su Shakira yra absoliučiai neteisinga, nes tai galima sakyti, kad tai dainavo koks nors, pavyzdžiui, Rytis Cicinas, Shakira, Jordana Butkutė ar bet kas ir tai tiks bet kam. Ta prasme, gali būti, kad mano vaizduotė yra dar daug trumpa ir aš nesupratau, kad tai yra vaizduotė. Aš net nebejoju, kad Gintas pavydi to dainavimo. To skiria tik 10 balų. Jo katinas nedainuoja. Aš be jokios abejonės skiriu 10 balų. Su ilga vaizduotė? Taip, labai gerai padainuoti, tik man atrodo, kad tas odijalas buvęs už nugaros, užgožė šunį, nes jis buvo margesnis. Visą grožį sugadino. 10 balų. Maestro, atsiprašau. Aš duosiu 20 balų už tai, kad pradžioje dainos, kol įsivažiavo, buvo šiokių tokių nesklandumų. Ten fa diezas, man atrodo, nepaimtas, si bemolis kažkur iškrito. Bet paskui priedainis skambėjo puikiai. 20 balų ir beigų kalbų. Gerai, aš daugiau vienas tiek, kiek jūs abu davėt. Aš duosiu irgi 20 balų, dėl to, kad 10 balų už tai, kad patiko labai mano šunim, nes jie klausės taip. Molis. Molis klausės visko. O dar 10 balų duodu už tai, kad aš tą ją skolinsios, kai šalia manęs atsikraustis man nepatinkantis kaimynai. Klausyt, aš skolinsios jūs dar prie tajos. Viskas. Visą tają surenka 60 balų, jūs taip pat galite jai padėti balsuodami internete. Trečias mūsų vaizdelis tai yra Eriko atsiųstas video apie katiną sniegių, kuriam ryškiai reikia dietos. Ane? Gedai tau irgi. Palauk. Rodu. Gerai. Bajo, štai bajo. Sveria. 100 gramų, čia. Kurį valgyt? Kokie galiu, sakė, leido 5 gramų dabar. Aš manau, kad jis sveria. Bet katinas protingas. Katinas protingas, va, matot, vienam šone maistas, pienuko pasidėjęs, nu, pusantrų. Žiūrėk, klausinkas. Rūpienio. Gera. Bet žiūrėk, kiek jis ger turi, kad eik visą. Na, žiūrėk, iš kitos pusės dabar. Panenau. Ok. What? Go away. Go away, please. What? Ne. Ne. Kokia čia man maistą duoda? Tiek mažai nevalgysiu. Pieno ar traškučių. Opa. Šitam katinui siūlyčiau 10 balų. Nes ir aš taip moku padaryti, ir mano katinas taip moka padaryti. Ir netgi šitas molis moka taip padaryti, man atrodo. Tai va. Aš nebejotinai rašau, koks vardas katino? Sniegius. Čia jeigu galėtų būti tešlius arba, nežinau, koks nors svorius. Aš jam rašau 30 balų dėl to, kad jis yra sunkus, jam reikia maksimaliai visko. Nemačiau dar tokio didelio katino, dėl to čia yra visiškas talentas nušert tiek daug. Aš nebejotinai rašau 30 balų dėl paprastos priežasties, nes tikras geras katinas mano galva turi būti riebus kaip dvi bekoninės keulės ir šeimininkas, kuris atsiūsdamas vaizdelį nusprendė, kad jis yra per riebus, šeimininkui rašyčiau 0 balų. O katinas šiaip žiauriai gražus, puiki veido mimika, puikio sausis, uodega, fantastinė, viską daro puikiai. Beveik kaip aš, Brama. Mau. Ir įsivaizduojat, kaip, nu gerai, nebesakysiu. Aš sniegiui rašau 20 balų, kad nebūtų sniegiui per gerai, nes... Ką? Per daug? Ne, vis tiek 20. Katinas sniegiaus balas yra 90 taškų. O dabar metas mūsų ketvirtajam vaizdeliu ir tai yra kalytė Paja ir ją mums atsiuntė Gabija. Žiūrim. Pasirašus. Super. Jėga. Dar važiuom. Gerai. Čia gerai. Greičiau nei desantininkas. Jėga. Aš norėčiau pirmas iškart pakomentuoti. Iškart 30 balų, jeigu būtų galima ir daugiau. Fantastiškai. Greitai, paprastai, aiškiai ir super. Jėga. Pasakysiu, kodėl jis parašė 30, kad jis yra traumuotas. Iš pradžių jo mama, paskui jo draugė. Kol išvažiuoja, ruošęs 3 valandas. Dėl to viskas, kas greitai apsisuka, jam yra baisiai malonu. Bet dėja, Gintai, taip yra ir man. 30 balų.
Su jie tik pasiduoti kelionę, bravo. Pasiduoti kelionę. Aš irgi džiaugiuosi, kad yra tokių šunų ir esu nusivylęs, kad nėra tokių moterų. Šuo, kuris sugeba palapinę pastatyti per 3 sekundės ir jo įsikurti, užsidaryti, vertas tik 30 balų. Skaiva atsikelia be 5.11, o be 2.11 jau būna darbe. Skaivai 30 balų. Aš 30 balų, nes labai gerai čia viskas buvo. Labai. Bravo. 120. Jė. 200. Ne, 130. O dabar penktas vaizdelis, kurio be galo laukia Gintas ir aš. Mes bijom vorutai, o čia bus tarantulas. Jie atsiuntė gedas. Čia tavo tarantulas? Ne, ne, ne. Aš tikiuos, kad ne. Nes aš neįsiu pas tavęs svečius niekada. Žiūrim, tarantulas. O ko bijoti jo? Kas žiūrėk, koks jis riebus. Kaip jis valipa. Ne, tu įsivaizduok, tu mėgi ir tavo ryte va taip. Su tais. Per kaklą ir ant žando. Ir tu... Klausykit, apsimetam, kad mylim visus gyvenimus. Jis gali būti keitimas vyro rankai, kurį kasa moters nugarą. Jis gali būti keitimas vyro rankai, kurį... Bet aš nemanau, kad jis labai nuodingas. Nu, jo, šiaip neatrodo. Šiek tiek. Būtas. Taip. Jis būtų labai pavojingas operatorius. Kur mano šeimininkas. Tai kaip nugriuo. Beje, šį vaizdelį atsiuntė žmogus, kuris šiuo metu... Jis dar gyvas, kažin? Turbūt. Tu dar gyvas? Jei tu gyvas, mes to įvertinsim. Ne, to įvertinsim tave. Jo. Jis vis tokia, kad pabėga, tada bėga pas kaimynus ir radylį pa pas tave į lovą. Ir sako, hello. Pagirdi, iš kur jūs tą šaką nusiskynėt, ką? Sukrečiantis vaizdelis. Tikrai nenorėčiau, kad tas žmogus būtų mano kaimynas. Tikrai nenorėčiau. Ir dėl to, kad jis nėra mano kaimynas, aš jam duodu 30 balų. Niekada nebūk mano kaimynu. Okay. Gyvenime dar netokių tarantulų mes sutiksime. Ir tų, kurie mūsų skaudins. Ir tuo, kurie mus nuvils. Dėl to aš rašau, nenoriu jo nupeikti labai. 10 balų rašau. Nu, 10 balų dėl to, kad tai yra tiesiog normalu. Tai nėra anomalija. Tai yra tarantulas. O aš manau, kad tai yra labai talentingas tarantulas. Lipti stiklu, stikliniu terariumu yra jau šistas. Ir už tą šitą irgi 30 balų. Pagarba tau, tarantulė. Aš niekada neauginau tarantulą. Ir nežinau, ar tai yra talentas, jau pabėgti iš narvo, aš tikiuos, kad tai yra talentas, nes jeigu jie visi taip darytų, tai būtų laisvė labai daug tarantulų ir Lietuvai iškiltų pavojus, nes aš šiaip jau žiūrėjom baisę krizę, o prie tos krizės, jeigu prisidėtų dar tarantulą antulų, tai būtų labai nekas. Bet aš negaliu žinoti, kas... Labai esu šališka, bjauri boba, tai rašau 10 balų, nes man baisus tie žvėjus. Tu tikrai esi bjauri boba, o aš galiu pasakyti, taip, mes turim tarantulų. Taigi mūsų tarantulas surenka 80 balų. Kągi, metas pasireikšti rimčiausiai mūsų komisijos dalį. Prieš jūs yra Marcelis, kuris būtent šiandien spręs, kam iš dalyvių tenka papildomi 30 taškų. Jūs matote lėkštutės nuo 1 iki 5 numerio. Kiekviena lėkštelė reiškia vieną dalyvį. Pirmoji lėkštelė tai yra Šuo Brendytė, antroji lėkštelė tai yra Taja, kuri dainavo Šakiros dainą. Trečioji lėkštelė rimtasis Katinas Sniegius, ketvirtoji Šunytė Paja ir penktasis Voras Tarantulas. Nėra pas iš šias lėkštelės, mes dėsime labai gardžios dešros gabaliuką, o Marcelis būtent pasirinks tą dešros gabaliuką ir pirmą, kurį suvalgys, tas numeris ir gauna papildomas 30 taškų. Pradedam. Eik, paimk. Ir šiandien 30 papildomų taškų gauna Taja, kuri dainavo Šakiros dainą. Taip, Marcelis. Antras numeris. Sveikiname mūsų nugalėtoje, bet tai dar ne viskas. Jūs galite taip pat spręsti ir įtakoti mūsų rezultatus, bandant pasuodami internete www.t-1.fm arba mūsų paskyroje Facebook'e. Laukiame jūsų ten. Iki susitikimo kitą savaitę. Ate!